Šupės futbolo mokykla kviečia. Mergaitės ir merginos, berniukai ir vaikinai. Mes jūsų laukiame. Pradėti žaisti futbolą niekada nevėlu. Treniruotės, varžybos, vasaros stovyklos, išvykos ir iškylos. Visa tai jums. Jei norite žaisti futbolą, lankyti treniruotės Vilkaviškyje, Kaune ir Kauno rajone, tapkite Šešupės futbolo mokyklos dalimi. Skambinkite 8600 183 13. Mus palaikyti, stebėti klubo veiklą bei rasti daugiau informacijos galite internete fk6p.lt.